Sąžiningai ir garbingai atlikti savo pareigas šiandien prisiekė naujai išrinkta Alytaus miesto savivaldybės taryba bei dar vienai kadencijai Alytaus miesto savivaldybės meru gyventojų išrinktas Nerijus Cesiulis. Iš tikrųjų, rinkimai rezultatai tokie, kaip yra. Vieni sutinka, vieni nesutinka, bet yra žmonės, kuriuos juos suskaičiavo ir įvertino. Ir aš labai noriu padėkoti rinkimų komisijos pirmininkai už neįtikėtinai gerus rezultatus. Ketverius metus Alytaus miesto savivaldybės taryboje dirbs 27 politikai, 19 Nerijaus Cesiulio atstovaujamos socialdemokratų partijos narių, 4 konservatoriai, 2 demokratų sąjungos vardan Lietuvos nariai ir po 1 liberalų sąjūdžio ir Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos atstovą.